Nuo šių metų sausio pirmos dienos įsigaliojus Lietuvos Respublikos civilinio kodekso pataisoms, bendru sutarimu norintiems nutraukti santuoką asmenims ir neturintiems nepilnamečių vaikų nereikės varstyti teismo durų. Ištuoką bus galima įteisinti notaro kabinete. Teigiama, jog tokios civilinio kodekso pataisos ne tik turėtų sumažinti teismų krūvį, bet palengvins ir pagreitins teisinius procesus besiskiriantiems asmenims. Nuo šių metų sausio pirmos dienos įsigaliojus įstatymų pakeitimams, pareiškėjai turėtų žinoti, jog turi kreiptis ne į teismą, o į notarą, siekiant nutraukti santuoką bendru sutarimu. Gal truputėlį sparčiau procesas vyks, kadangi teisme šie klausimai yra sprendžiami per vieną mėnesį, privalo būti išspręsti, tai kartais pavyksta ir greičiau tai išspręsti, dėl krūvio kartais ir pavyksta tik per tą mėnesį įspręsti. Tai vat, nežinau, aš aišku, per kiek notarai šiuos veiksmus atlikinės, bet manau, tai galėtų įvykti ir greičiau. Nesikreipiant į teismą bus galima išspręsti ne tik skyrybų bendru sutarimu, bet ir kitus teisinius klausimus. Pagal naująjį reglamentavimą notarai spręs teisinius klausimus be teismo dalyvavimo ir šiais atvejais. Tvirtinant gyvenimą skyrium su tuoktinių bendru sutarimu, jeigu jie neturi nepilnamečių vaikų, keičiant vedybų sutartis, bei pripažįstant tėvystę, kuomet tarp suinteresuotų asmenų nėra ginčo. Taip pat reikėtų žinoti, kad nereikalingas teismo leidimas, sudarant nekilnojamojo daikto, kuris yra šeimos turtas sandorius, taip pat tėvams, sudarant sandorius dėl nepilnamečių vaikų turto. Įsigaliojus pakeitimams šiuos visus veiksmus taip pat atliks ir klausimus spręs notarai. Be minėtų pakeitimų dar viena teismų funkcija pereina antstoliams. Iš teismų yra dar perduota spręsti klausimas ir antstoliams. Tai klausimas susijęs su praleisto termino vykdomiesiems dokumentams pateikti vykdyti atnaujinimo. Jeigu šiuos klausimus antstoliai spręs patvarkymais, tai teismui bus galimybė apskųsti šį dokumentą, taip pat notarui atsisakius atlikti notarinį veiksmą, tai galės būti apskųsta teismui. Alytaus apylinkės teismo pirmininko pavaduotoja Agnė Petkevičienė atkreipė dėmesį ir į kitus įsigaliojusius pakeitimus. Norėčiau dar atkreipti dėmesį, kad po įstatymų pakeitimo įsigaliojimo apylinkių teismai nagrinės civilinės bylas, kuriuose ieškiniai iki 100 000. Ir turbūt dar vienas aktualus pakeitimas dėl žyminio mokesčio ir jo mokėjimo lengvatos. Įstatymas dabar reglamentuoja, kad teikiant procesinius dokumentus, tiek ieškinį, pareiškimą, prašymą, skundą elektroninių ryšių priemonėmis, asmenys turi taip pat prašyti, pageidauti, kad jiems būtų ir siunčiami procesiniai dokumentai tik elektroninių ryšių priemonėmis. Tuomet jie turės teisę mokėti 75% mokėtinos žyminio mokesčio sumos. Tačiau turi būti išlaikomos jos abidvi sąlygos. Tokiu būdu yra skatinama, kad proceso dalyviai visos bylos nagrinėjimo metu siektų, kad procesas vyktų elektroninių ryšių priemonėmis, tokiu būdu būtų mažinamos bylinėjimos išlaidos ir užtikrinamas operatyvesnis procesinių dokumentų įteikimas. Per 2022 metus Alytaus apylinkės teisme buvo išnagrinėta 91 byla dėl santuokos nutraukimo dėl vieno sutuoktinio ar abiejų sutuoktinių kaltės ir 393 bylos dėl santuokos nutraukimo bendru sutarimu. Pasak teismo atstovės, skyrybos sudėtingas ir įtemptas procesas, jeigu nėra bendro sutarimo, kartais trunkantis ne vieną mėnesį ar metus. Sunkiausia, kada nesusitarėma dėl vaikų gyvenamosios vietos, dėl bendravimo tvarkos, tai užtrunka procesai, nes būna labai skausmingos bylos, labai emociškai sudėtingos bylos, teismai visuomet skatina
šalis bandyti susitarti taikiai, bando kuo neskausmingiau išspręsti tuos klausimus ir kad ir vaiko interesai būtų apsaugoti ir šalių interesai nebūtų pažeisti. Taip pat labai ilgai užtrunka, jeigu didelės apimties turtas dalyjamas. Tai reikia ir surinkti visą eilę įrodymų, kad teismas galėtų teisingai ir visapusiškai išspręsti ir išnagrinėti bylą. Skiriantis pas notarą, sprendimas nutraukti santuoką bendru sutarimu, neturint nepilnamečių vaikų ir sutarus dėl santuokos nutraukimo pasekmių, įsigalios kitą darbo dieną.